Mūsų mokyklos vyrai, kaip ir daugelis kitų šios profesijos atstovų, darbą pradeda nuo ankstyvo ryto. Viską apžiūrėdami ir sutvarkydami, jie įsitikina, kad viskas būtų sterilu ir paruošta maisto gamybai. Virėjai turi greitai ir kokybiškai pagaminti didelį kiekį maisto didžiuliai masiai žmonių. Virėjo profesijos atstovai žino begalę receptų, todėl karts nuo karto valgiaraštyje atsiranda vis kitoks patiekalas. Nors virėjo darbas yra sunkus, reikalaujantis daug jėgų bei energijos, tačiau jų veiduose visada šviečia šypsena.